FM. Labas visiems. Jūs dažniausiai esate pratę mane matyti, kai aš juokauju atsistojęs prieš kameras, bet šį kartą aš norėčiau pakalbėti rimtesnę temą. Nuo pat mažumės, nuo pat vaikystės mano tėvai mokė mane, kad negalima liesti ir laužyti ir kitaip niekinti savo žaislų. Ir visai neseniai žiniasklaidoje pasirodė vieno pakankamai gerai žinomo didžėjaus nuotrauka, kur jis laižo grotuvą. Ir ką aš norėčiau pasakyti, kad tokie žmonės, kurie laižo savo grotuvus, tie vadinami tikrieji didžėjai, kurie elgiasi taip su savo žaislais, yra menkaverčiai žmonės, kurie niekina tuos grotuvus. Ir aš norėčiau pasakyti ponui Justin Bieber, kaip jaučiasi jo grotuvas, kuris buvo laižomas viešai. Ir aš norėčiau dabar pakviesti tą žmogų, tą Justin Bieber į ringą, į bokso ringą ar į kickbokso ringą, kur aš galėčiau tave palaižyti ir tu pasijaustum toks pat menkavertis, kaip pasijuto tavo grotuvas. Taip, tu esi aštrialiežuvis, bet tu esi aštrialiežuvis kalbėdamas ir tai yra gerai, bet su savo aštriu liežuviu tu gali sugadinti techniką, todėl tai negali būti leidžiama visuomeniai. Ir aš turiu daug draugų Facebook'e, draugų šiaip turiu, kurie, manau, pasidalins šituo video ir aš kviečiu visus, kurie pamatė šitą video, kad pasidalintų ir apgintų vargšą grotuvą. Aš tikiuosi, kad tas video pasieks Justin Bieber akis ir ausis ir jis pasijus lygiai taip pat negerai, kaip pasijuto jo grotuvas. Ir paskutinis dalykas, ką aš norėčiau pasakyti, kad Justin Bieber, tu esi begėdis, begėdžių begėdis. Ačiū uždėmesi.